I think after the game, I said exactly what is our feeling, but I'm very happy. I would like to say one more time, I'm very happy for our team. That was a tough week for us. And I saw one team that was starving to win. They had a big motivation, and this is the reason that I'm very happy. It was a tough week for us, four games in a few days with long trip, and we play against one great team that play great on friendly games and the first two games. So we need to focus. We need to be happy with our approach of the game. We start with two wins, that is very important, and we need to keep going. Trenerio komentaras, po rungtynių pasakiau, kaip jaučiamės. Jaučiamės, aišku, gerai, sunki pergalė, norėjome laimėti, žaidėme su daug energijos ir motyvacijos. Šiuose rungtynėse turėjome sunkią kelionę, bet šiandien žaidėme prieš gerą komandą, kuri ir pasiruošime gerai atrodė ir per pirmas dvi savo rungtynes, bet eidami į tokias rungtynes turime visą laiką būti susikoncentravę. Startavome BCF LKL čempionate dviem pergalėmis ir galime tuo pasidžiaugti. Looking from aside, it seemed that the most difficulties for your team today arose from missed free throws, turnovers and opponent offensive rebounds. Do you share the same feeling with what were the main difficulties in this game? Yes, but of course also the opponents play, and Genoa, they are one of the best team on offensive rebound in the league. They play one basketball that they have five players that they can take a three-point shot. Today, Venskus, he got 1-for-8, but for tactical reason, it wasn't easy for Thomas to play, that Thomas is our best rebounder. And of course, they run excellent transition, they play very aggressive on defense, and the key was to control our turnover and the rebound, especially on first half. They score 11 points from 8 loose rebound from our side. But as I told you, they play great, they have a talent, they have young team that they play always with high intensity every possession. And as I said to the players before, to win this team, you need to play 40 minutes. And we have some minutes, we go up by 7, we miss 2 free throws, and after they score a basket and foul and 3, we cannot have this up and down. But from the other side, it's normal, it's the beginning of the season, it goes after a long week for us, but we need to keep this win and to keep this starving that we had for this win. Klausimas buvo, kad žiūrint iš šono, sunkumai Neptūno komandoje buvo klaidose, atkovotose kamuoliuose Jonavos. Tai treneris sakė, kad oponentai gerai žaidžia polime, gerai kovoja polime klausimus, atsakydamas į klausimą, turi gerus metikus, nors ir Venskus šiandien pataikė tik iš 8-1 metimą, bet jis tikrai gerai meta ir šiaip komanda, kuri gerai bėga į polimą. Mes turėjome būti susikoncentravę visas 40 minučių, kad pasiektume pergalę prieš juos. Ir taip pat treneris skyrė 11 taškų pirmoje pusėje Jonavos po polime atkovotų kamuolių. Ir dar sakė, kad tai yra jauna komanda, daug talentų, aukštų tempų žaidžia visas rungtynes. Bet dar kartą pasidžiaugė gerą pergalę ir sakė, kad jo komanda turi išlikti alkana. Four games in 8 days, as you mentioned, a very tough week, an exceptionally tough week for your team. How are you planning the upcoming, the near future for the team? Are you planning to relax, or are you planning to keep on working as intensely as in this first week of the season? You know, as you mentioned, that it was a tough week for us, and now we are planning that, and we said this, we need a day off. Everyone, and we need this win to go with a good feeling on the day off, and after we have one day to prepare the cup game that starts from Wednesday. So right now we are focused only to the day off tomorrow, and after we'll speak with the staff and we'll make the best schedule for our team.
Klausimas buvo, kad žaidėte 4 rungtynes per 8 dienas, sunki savaitė, kaip ruošitės artėjančiame laikotarpyje. Tai treneris sakė, kad, kaip ir sakėt, kad sunki savaitė, dabar planuojame vieną laisvą dieną, apie to gerai pasitreniruoti ir pasiruošti artėjančioms Karaliaus Mindaugo turėms pirmosioms rungtynės. Pasikalbėsime su treneriu štabu ir sudėliosime visą. Vis artėjantį grafiką. Tradiciškai reikia pasveikinti Neptūną su pergale. Tikrai apgynė namų tvirtovę. Buvom pasiruošę šiandien išsivežti tą pergalę. Jaučiau savo komandos treniruotėse ir rūbiniai. Gaila, atidavėm viską, bet nepavyko. Toks jau tas krepšinis, bet ta kova. Antras kelnys be abejo buvo šou. Džiaugiuosi, kad trečią ir ketvirtą pavyko pristabdyti šou dariusi žaidėją. Manau, kad reikia pasidžiaugti šitom rungtynėm. Vis dėlto tai tokios rungtynės, iš kurių galim tikrai daug pasimokinti. Ir per paskutinės dvi rungtynės tiek žaidžiant su Žalgiriu, tiek su Vilkais, mes kažkokį žingsnį tikrai dėjom į priekį. Nesvarbu, kad ir turim tais pralaimėjimus, bet jaučiu tą susikalbėjimas, vienas kito palaikymas aikšteliai, tiek gynybui, tiek polime mes gerėjom. Tai to galim ir pasidžiaugti. Išskyrėt būtent tą gerėjantį žaidimą. Kas dar, kalbant apie šias konkrečiai rungtynes, apie žaidimo elementus, kas labiausiai pradžiugino? Pirmiausia, pradėsiu nuo gynybos. Tai jeigu nepradėsim stabdyti gynyboj, leisim užsikurti skirtingose komandose jų lyderiam, tai bus blogai. Džiaugiuosi, kad sureagavom rungtynių metu, neleidom toliau kaip čia, mėgautis krepšiniu ir nutoltumėms. Visas rungtynės vyjomis. Tai yra svarbu komandai aukti, mokėti žaisti, bijantis varžovus. Tai šitie dalykai tikrai galim džiaugtis. Toliau taktiniai dalykai, tai čia paliksiu savo namuose šitos dalykus išspręsti. Labai atsiprašau, jeigu buvo kažkokios informacijos, jau skelbta ir tiesiog ją praleidau, tačiau dėl atvykstančio vidurio polėjo, ar komanda jo vis dar laukia, ar kokia ta situacija yra? Situacija tokia, kad sekančią savaitę jis eina pakartotinį vizitui gauti Lietuvos vizą. Kiek jo atvykimas ar kiek jo tiesiog nebuvimas dabar, kiek jūsų manimų prisideda prie tiek gynybos, tiek apskritai komandos rezultatų? Manau, kad vien kai toks dabar tvarkaraštis per turbūt 15 dienų sužaisim 6 rungtynės ar berods 5. Tai tikrai, tai čia yra olimpinis ciklas praktiškai. Tai kiekvienas žaidėjas, ypač didelių pozicijose, mums duos atsikvėpti šviežumo, einant nuo vienų prie kitų rungtynių. Paskutinė rungtynių ataka, kai Kobe McEwanas išsimetė laisvą tritaškį, ar viskas taip ir buvo sugalvota? Idealiai įvyko ta, kad, bet grįšiu atgal, kuris prametė iš pokrepšio. Tai va, reiškia, nulėmė metimas iš pokrepšio, nulėmė, kad greitai gavom du taškus iš pokrepšio. Tai va, čia buvo svarbesnis momentas. Mes nenorėjom žaisti rungtynių, kur priklausomi nuo to tritaškio. Turėjom išsispręsti anksčiau.